Vivo per lei perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica, lo sai, davvero non l'ho mai tradita. Ir štai Viliją užplūdo visi įmanomi patyrimai ir jausmai. Pripažinimas, kova dėl vietos žvaigždžių padangėje, nusivylimai, džiaugsmas laimėjus, visa tai, kas iki šiol dar nebuvo patirta. Čia kelyje į žvaigždes jausmingumas iš tiesų, galima sakyti, pernelyg padidėjęs. Čia jautriai uždarytai tarp keturių sienų menininko sielai, taip kaip tam paukščiui narvelyje. Nors jis ir narve, jis vis tiek gieda. Ir kaip bebūtų kartais nelengva, vėl atsitesi ir vėl šypsaisi. Ir aš kartu ten vėl negaliu dainuoti. Tu geriau pasakyk, kas atsitiko su tai. Pervargai? Neišsimegojai? Nu, čia pus dabar. Stipriai pasakyk. Gerai, labą naktį. Negaliu nieko padaryti, bet nes nežinau, kas man yra. Bent nutuokia? Emocinis ir psichologinis toks išsekimas galbūt, nebent nervinis, bet nežinau. Natūralu, tokioje aplinkoje ieškai savo artimo žmogaus. Žmogaus, prie kurio galėtum prisiglausti, kuriam galėtum išsikalbėti. Ir tik čia realybė šau erdvėje, ir tik tokie žmonės, kaip šis narvelyje uždarytas paukštis, per tokį trumpą laiką gali išgyventi viską. Viską, ką įprastame gyvenime galbūt pajustum tik per metus. Žinok, jam tai to geroji neatsilieps, o Dieve, Dieve, padėk. Tas nereikia nėra sąžininkė. Ar gal tokios išsitėtumė? Tu prasme, nebuvo to būna. Dėl to, kaip tu elgėsi su kitais žmonėmis. Kaip su šūdais. Viskas dabar, žinok, jau mes atskrai mėgam, lovo atstumtas, jisai iš visi mėgamai nebetina netgi. Oficialiai pareiškiu, kad mes išsiskyrėm. Nu, jėga. Kaip sudainavo, taip turbūt ir išsipildė. Taigi, realybė šou ratas sukasi. Vieną kartą gavęs minusą, gausi jį ir antrą. Tai neišvengiama. Ir būtent dabar tam antram ratui atėjo Vilijos eilė. Atėjo tuomet, kai čia kelyje žvaigždės silpnų nebėra. Čia vien tie, kurie jau gali pasigirti miniomis gerbėjų. Dabar vaizdėlė, žinau, ir tas. Vyvo per lė, nekai rytą, ačičių mytą,
Ne. Tai yra viskas vyko, man turbūt išėjo greitai. Ne. Jau visiems tokas važiuoja turbūt. Ne, čia turėjo būti toks supratimas, žinai kaip buvo taip. Pabaigsime kaip ir pradėjome. Tiksliau, Vilija pastarosiomis dienomis vėl pamatėme tokią kaip ir pirmosiomis tik realybės šou prasidėjus dienomis. Ji vėl bendrauja su mumis. Tiesa, atsako nesulaukia, bet galbūt būtent tai ir yra šio žaidimo pagrindinis privalumas. Mano noras, aš pasakysiu, kas aš noriu labai gerai pasirodyti šeštadienį. Tiesiog gerai pasirodyti. Nepriklausomai nuo rezultatų. Kai yra tokie skaičiai, pavyzdžiui, 2-2-2, laikrodis rodo, arba 11-11, 12-12, tai reiks suvaibot norą ir 3 kartus pabelsti į laikrodį. Aš tikiu tokiu dalyku ir dėl to tai padariau. Garsiai noru sakyti negam, nes jis neišsipildys, bet aš tikiu, kad šitas noras tik išsipildys. Aš pasistengsiu, kad jis išsipildytų. Aš gerai pasirodyčiau ir kad būčiau bent kartą patenkintas savimi.